Teksaso bažnyčioje pamaldų metu aidi šūviai. Juos seka paklaikusių žmonių riksmai. Maldos namuose šaudyti pradėjęs užpuolikas nužudė du žmonės. Vietos policija informuoja, kad užpuoliką nušovė mišiose dalyvavę parapijiečiai. Pareigūnai liaupsino herojiškus užpuolikui pasipriešinusius gyventojus. Šioje šalyje įvyko tiek daug panašių išpuolių, kad spėjome prie to priprasti. Tai tragiška, ypač švenčių metu. Noriu atkreipti dėmesį į kelis parapijiečius, kurie užkirto kelią tragiškam įvykiui. Jie išsaugojo daugybę gyvybių. Išpuolis buvo parodytas tiesiogiai per vaizdo įrašų platformą YouTube, nes ši bažnyčia įprastai transliuoja savo pamaldas. Pareigūnai informavo, kad pamaldų metu bažnyčioje buvo apie 240 žmonių. Vaizdo įraše matyti, kaip parapiečiai ėmė slėptis už suolų, o bendruomenės apsaugos grupės savanoriai puolė prie užpuoliko. Šiandien tarp mūsų drąsiai vaikščiojo velnės, bet leiskite man priminti, kad geri žmonės išdrįso jam pasipriešinti. Kasmet Jungtinėse valstijose per incidentus su šaunamaisiais ginklais žuvo beveik 40 tūkstančių žmonių. Pastaruoju metu vis dažniau įvyksta masinės šaudynės, todėl visuomenė ragina valdžią imtis priemonių smurtui pažaboti. Žmonės ir vietos valdininkai priekaištauja šalies prezidentui Donaldui Trumpui, kuris iki šiol nėra pareiškęs aiškios pozicijos dėl griežtesnės ginklų kontrolės. Reporterė Lina Vaškelevičinė.